pajudinus trašką. Beveik kaip lenktyninėse automobiliuose. Nieks manęs nepraleidžia. Čia pirmosios serijos BMW. Antras modelis iš šitos serijos ir kol kas paskutinis varomas galu. Naujausia jo versija trečiosios kartos pirmos serijos BMW jau varomas priekiniais ratais. Pirmos serijos, pirmos kartos modelis sukėlė labai daug klaustukų, nes buvo įdomu, kaip rinkoje laikysis hatchbackas, galų varomas, su BMW ženkleliu priekyje, patys suprantate, ką tai reiškia apie jo aptarnavimą ir jo degalų sąnaudas. Praėjo tikrai nemažai metų ir šiandien Autopliuse pirmos serijos BMW yra beveik tiek pat, kiek Audi A3, kito prabangaus hatchbacko, kuris yra pagrindinis šito modelio konkurentas. Taigi laikas parodė, kad žmonėm patiko pirmos serijos BMW, todėl antroje kartoje buvo ištaisyti šiokie tokie nesklandumai iš pirmtako. Kas tikrai nepakito, tai jo siluetas. Hatchbackam išties yra labai nebūdingas, ilgas priekis, trumpos tokios iškišos, bet BMW padarė vis dar tą patį gražiai. Kas skiriasi nuo pirmtako, tai kad keliose vietose šiam bei ten atrodo, kad būtų pripurkšta botokso ir visos aštrios pirmuko linijos tapo tokios gražiai nugludintos, priekinės lempos išsipūtusios, grotelės išsipūtusios, galiniai žibintai dabar turi daugiau struktūros ir yra šiek tiek didesni. Ką reiškia toksai sportiškas siluetas, geriausia matyti yra atidarytom durim, žiūrint iš šono ir kai aš sėdžiu prie vairo, tai aš esu įsitaisęs beveik lygiai per vidurį tarp priekinės ir galinės ašies, tai lygiai taip pat beveik kaip lenktyninėse automobiliuose, kur galva yra ties statramščių, labai nebūdingas sprendimas hatchbackams, bet tai turi vieną kainą, apie kurią pakalbėsim visai netrukus. O dabar viskas, ką jums reikia žinoti apie antros kartos pirmuką. Tai kaip ir kiekvienam BMW visą saloną tiesiog norisi liesti, spaudinėti, nes visi paviršiai yra švelnus, minkšti. Tiesa, pajudinus trašką, bet važiuojant lygiu keliu, atrodo viskas tvarkoje. Prietaisų skydelis, čia didžiulė juodų mygtukų monotonija, tai viskas, manau, priklauso nuo skonio, bet kaip tokių metų automobilių, tai matosi, kad kiti gamintojai šiek tiek nuėjo toliau. Niekada BMW nesistengė ieškoti didžiulių inovacijų salone, o viską paliko taip, kaip yra patogu vairuotojui, tai iš tikrųjų radiją galima valdyti čia. Radiją galima valdyti ant vairo. Taip pat yra atskiras valdiklis čia, tai patogiai pasidėjus ranką valdyti visą informacinę sistemą. Čia yra modelis su didžiausiu ekranu. Viską galiu valdyti sukdamas ratuką arba spaudinėdamas jį į šoną, didžiuliai klavišai. Ir manau, kad po metų važinėjimo tai galima jau viską spaudinėti užsimerkus. Tiesa, čia yra urban komplektacija, kuri nėra pati prabangiausia, tiesiog daug kur yra paprasto juodo plastiko, nėra nei medžio apdailos, nei odinių sėdinių, nei nieko kito. Taip pat yra šiek tiek vietų, kur plastikas neskamba, galbūt taip, kaip tikėtumėtės, kad skambėtų iš BMW. Bet kaip hatchback'e, čia iš tikrųjų viskas yra labai kokybiška ir labai išlaikyta. Kitas svarbus dalykas, kalbant apie BMW, yra sėdėsena. Sėdynė mano skoniui galėtų šiek tiek nusileisti žemiau, bet kaip ir visur sėdžiu labai sportiškai, visiškai kitaip negu eiliniuose hatchbackuose, jeigu kalbėtumėme apie Volkswagen Golf, Renault Megane ir visus kitus, arba premium hatchbackus kaip Audi, kur sėdėsena yra šiek tiek techniškesnė, arba Mercedes, kur viskas yra orientuota į komfortą. Čia viskas orientuota į vairavimo malonumą, pavarų svirtis labai maloniai telpa į ranką, šiek tiek jinai dreba, kai automobilis stovi vietoje. Nelabai malonu tai BMW, bet jeigu žiūrėsite į priekį, tai viskas turėtų būti gerai. Bet jeigu norite eiti į galą, tai čia prasideda nebe tokie geri dalykai.
Ir tai yra akivaizdu, nes automobilis turi ilgą priekį, kur galima sutalpinti 6 cilindrų variklį, ilgą tokį transmisijos tunelį. Čia už manęs yra galinis diferencialas su visais galiniam varomai tiltui reikalingais elementais. Ir turėtų būti akivaizdu, kad tikrai vietos gale neužteks, bet su antra karta gamintojas pailgino šiek tiek čia gale sėdinčiams vietą 3 cm. Ir to užteko padaryti revoliuciją, nes pirmos serijos, pirmos kartos BMW sėdėčiau maždaug taip, nes iš tikrųjų gale labai, labai mažai vietos. Tiesa, šita sėdynė yra patraukta taip, kaip mėgstu aš, gana toli, bet esu vidutinio ūgio ir vidutinio svorio, manau, dauguma taip susireguliuotų. Kai tuo tarpu priekinė sėdynė, patraukus šiek tiek į priekį, čia galiu visiškai ramiai įsitaisyti ir net neišnaudoju šitų tokių specialių išgaubimų keliams ir... Tikrai iš šono atrodo, kad čia tos vietos neturėtų būti, bet jos iš ties užtenka. Antrosios kartos modelių bagažinė šiek tiek padidėjo, bet nebuvo išspręstas pats pagrindinis klausimas. Yra toksai dalykas su hatchbackais, kad čia norisi kuo tiesesnės linijos, kad bagažinė būtų plati. Čia jinai ties šitomis vietomis užsiaurėja ir dedant platesnius arba ilgesnius daiktus reikės užsiminėti čia tokia gimnastika, kad viskas sulystų. Taip pat yra tik tai va tokia neelegantiška daiktadėžė, kur daiktus būtų galima pasidėti čia prie akumuliatoriaus ir visos elektros sistemos. Šiek tiek yra tokia nedidelė kuprelė, kuri... Greičiausiai nesutrukdys pakrauti didesnių lagaminų, bet nulenkus sėdynės vis tiek norisi plokščių grindų. Šiandien aš bandau modelį su 1.6 benzininiu varikliu. Variklis įdomus vien savo istoriją. Nes būtent šis variklis ėjo į vis beveik daugumą tų metų Peugeot ir Citroën modelių, į kai kuriuos jisai dar komplektuojamas yra ir šiandien, bet tuo tarpu BMW jį pavadino N13 ir tai buvo pirmasis 4 cilindrų variklis su turbina nuo 1974 metų, kai rinkoje pasirodė legendinis BMW 2002. Grįžtant prie paprastesnių reikalų, tai net ir su, galima sakyti, beveik pačiu silpniausiu varikliu ir mechaninė pavarų dėže automobilis važiuoja tikrai labai patogiai mieste. Pats tas jam iš tikrųjų yra, manau, užmestyje variklis šiek tiek laukia per ilgai, kad būtų galima drąsiai daryti lenkimus. Taip pat su garso izoliacija, net važiuojant 60 km per valandą greičiu, aš jau pradedu girdėti padangų triukšmą. Tiesa, visas aplinkinis triukšmas atrodo prislopintas, bet... Ką tik pravažiavo automobilis su išpjautu išmetimo vamžiu ir garsas tikrai pasiekė mano ausis, bet daug nereikia norėti iš pačio mažiausio ir galima sakyti pačio pingiausio BMW modelio. Pavarų svirtis, kaip ir reikia tikėtis, iš BMW turėtų jungtis taip trumpai ir užtikrintai. Kartais aplanko jausmas, kad pavara pati randa kelią, kur įsijungti, bet pavarų svirtis juda į šonus. Iš tikrųjų norėtųsi, kad jinai būtų tvirtesnė. Bandau įsilieti į juostą ir nieks manęs nepraleidžia. Neskaito vairuotojai turbūt šito už tikrą BMW. Vairavimas labai jautrus, vairas reaguoja net į mažiausią pasukimą, vat aš atrodo vos jį judinu, bet jau mašina sviruoja po visą kelią. Tai labai geras jausmas, ypač važiuojant autostrada, kai norint padaryti didesnį manevrą arba ilgesnį lenkimą, užtenka vos judinti vairą, gal net būtų galima tą daryti pasidėjus alkūnės ant porankių, bet nors ir tai yra vienas mažiausių BMW, tačiau
visas vairavimas ir visas pojūtis yra kaip tikro tikriausio BMW. Tiesa, renkantis reikia būtinai atsižvelgti į vieną dalyką. Jeigu pasiimsite modelį su M paketu arba kietesne pakaba, jisai važiuos tikrai labai kietai, netgi modelis su paprasta pakaba ir dideliais ratais bei plonomis padangomis taip pat bus kietas ir kietesnis už daugelį konkurentų. Tuo tarpu šitas modelis turi standartinę pakabą, nedidelius ratus, gana aukštas padangas ir važiuoja labai maloniai, labai gerai reaguoja į visus kelio nelygumus. Pakaba gana tili, nepasakyčiau, kad plaukiu virš kelio lyg su Mercedesu, bet kiekvienas automobilio atsakas į duobę ir į nelygumą yra absoliučiai adekvatus. Yra toks, kokio būtent aš iš jo ir laukiu. Antros kartos pirmas BMW, tai jisai geras ar nelabai, nes mačiau sąrašą tikrai ilgą turit. Tai ką reikėtų žinoti apie šitos BMW iš techninės pusės? Taip, tas vadinamas BMW pirmukas, ir jisai jau yra šitas automobilis su F kėbulu, mhm. F20 kėbulas. Turi tikrai labai gerų savybių, bet turi ir nelabai gerų savybių, ypač su benzininiais varikliais. Taip. Tai ką galėčiau paminėti apie šitą automobilį gero, tai yra pagal BMW kaip gamintojo šūkį, malonumas vairuoti. Mhm. Tai yra pats didžiausias privalumas šito automobilio. Toliau, vadinkime, kad tai BMW, turbūt ir tai jau yra geras, nes gera žinia apie šitą automobilį visada taip populiarus, bet pakankamai brangus automobilį. Mhm. Tai šito automobilio savybė yra ta, kad jis yra pakankamai brangus, lyginant su kitais tos pačios klasės automobiliais, kitų gamintojų. Jeigu su mechanine pavarų dėžė varikliai, tai sugenda arba pradeda leisti tepalą pavarų dėžės, kaip čia vadinama, vieta, per kurią valdomas pavarų perjungimas. Mhm. Tai yra nedidelio diametro manžetas ir jį reikalinga pakeisti. Tai atsitinka dėja, bet pravažiavus 130 tūkstančių kilometrų šitiems mhm. automobiliams. Toliau, galinė pakaba, kaip ir priekinė pakaba, yra pakankamai paprastos. Bet, kaip ir minėjau, pakankamai brangus ir aptarnavimas. Mhm. Kadangi detalės reikia, siūlau tokiems automobiliams pirkti originales, ne kokių kitų gamintojų, tai žinokite, tikrai kainos brangiau negu konkurentų automobilių kainos. Galinė pakaba yra pakankamai patikima, taip kaip ir priekinė. Paprastos priekinė MacPherson'o, galinė irgi nepriklausoma pakaba, kadangi galinis tiltas varomas. Varikliai, benziniai varikliai, 1,6 litražo, yra pakankamai patikimi ir pakankamai galingi šitokios klasės automobiliai. Tačiau yra ir tam tikras skaičius trūkumų. Vienas iš didžiausių trūkumų yra variklio grandinės ilgamžiškumas. Tai yra variklio dujų paskirstymo mechanizmo grandinės ilgamžiškumas. Ji štai šitoje vietoje yra sumontuota ir dėja, bet per 100-150 tūkstančių kilometrų susidėvi, pasidaro per ilgai ir pradeda barškėti. Tada būtina grandinę pakeisti, tačiau tai užtrunka pakankamai ilgai, nes konstrukcija yra sudėtingesnė, tai yra sudėtingesnis daug keitimas negu diržo. Antra neigiama savybė yra, kad pro variklio dangtelio tarpinę, taip pat šitoje vietoje matosi, pradeda tekėti tepalas, dėl to, kad tarpinė sukietėja, ir tas tepalas pradeda bėgti ant žvakių variklio ir variklis ima trūkčioti. Reiškia, rekomenduojama kas 40-50 tūkstančių kilometrų pakeisti automobilio variklio dangtelio tarpinę. Jeigu šio automobilio variklį eksploatuosite tvarkingai, važiuosite į techninius aptarnavimus laiku, tai turėsit pakeisti žvakes panašiai pravažiavus 30-40 tūkstančių kilometrų. Bet jeigu jūs žvakių nepakeisite laiku, tai padidėja tarpai, sukelia įtampas ir grandinėje ir sugenda arba perdega automobilio uždegimo sistemos indukcinės sritis, dar kitaip vadinamos babinomis. Todėl ir jas reikalinga tada keisti, o tai gerokai didesnė kaina negu vien tik tai žvakio pakeitimas.
Dar šitas modelis turi ir dizelinių variklių, ar yra, kuriuos geriau rinktis, kurių vengti, ar daugmaž visi panašus? Panašus, iš tikrųjų patikimi ir tie varikliai, tačiau dizelinis variklis yra kiek triukšmingesnis. Mhm. Tai yra viena savybė. Antra, dizeliniai varikliai taip pat turi trūkumų, ypač pravažiavus daugiau negu 200 tūkstančių kilometrų. Mhm. Todėl rekomenduojama yra, kad keisti detales ar palyginis ir vieno ar kito automobilio, tai kol naujas, iki 150 tūkstančių, koks mielesnis tokį rinkitės. Mhm. Jeigu daugiau negu 150 tūkstančių kilometrų, jau dizeliniai varikliai turi paprastai daugiau neigiamų savybių ir daugiau trūkumų negu benzininiai. O į ką reikėtų žmonėm atkreipti dėmesį, ar tiesiog reikėtų tiesiai važiuoti į servisą, renkantis pirmos klasės BMW? Iš karto rekomenduoju važiuoti į servisą. Mhm. Patys tikrai rinkdamiesi aikštelėje ar turguje, neįvertinsi taip automobilių. Kada tikrinamas automobilis, paprastai pasijungiama diagnostinė įranga, mhm. patikrinamas stovis prie įrangos, pakeliamas automobilis į viršų, apžiūrima pačia, geometrija, vadinkime, pakabos, paklausoma, kaip variklis dirba. Tai yra daug darbų daroma tikrinant automobilį. Mhm. Todėl geriau kiekvieną kartą perkant automobilį važiuokite į kurį jums tinkantį servisą, kad jį patikrinti prieš pirkimą. Ar kažkuo skundžiasi šito BMW vairuotojai, nu, išskyrus varikliu? Toks dvejopas galbūt požiūris, vieniems šitas automobilis yra per kietas, tiems yra pakankamai minkštas. Jeigu įsivaizduosit, kad tai šeimos automobilis, tai iš tikrųjų galia mažai vietos. Mhm. Tai nėra šeimos automobilis, tai yra automobilis susisiekimui mieste, už miesto galima didesniais atstumais važiuoti, bet viena nelabai gera savybė yra žiemos metu, tai yra, kadangi galiniai ratai varomi, tai automobilis gali būti sunkiai pravažiuoti per sniegą arba ledo dangą. Tai pakankamai trumpa bazė, automobilis greitai slysta, užneša į šoną ir taip toliau, todėl geriau reikėtų atsargiau važiuoti arba kai daug sniego palaukti, kol jį nuvalys. Jeigu jau žiūrite šitą apžvalgą, galvojate apie pirmos serijos BMW ir norite šiek tiek daugiau pasirinkimo laisvės, būtinai pasidomėkite Audi A3, jis taip pat yra premium klasės hatchbackas, panašiomis vairavimo savybėmis, tiesa jis bus varomas tik priekiniais ratais arba visais keturiais su quattro komplektacija, o jeigu norite nustebinti ir patį save, galite rinktis Volkswagen Golf su GTI raidelėmis. Turite arba kažkada turėjote pirmuką antros kartos, būtinai komentaruose parašykite, į ką būtina atkreipti dėmesį savo sėkmės arba nesėkmės istorijas tam, kad kiti galėtų lengviau išsirinkti automobilį. Taip pat nepamirškite subscribinti kanalo ir paspausti varpelio, kad sužinotumėte, kada išeina naujausia mūsų apžvalga. Likite įsijungę.